questo inverno c'è qualcosa che non va. Non è Natale da una volta nella vita, eppure è stato solamente un anno fa. Speriamo che non sia finita come vorrei, come... Labas visiems. Vakar prisirinkau pienių, žiedų. Daug, gal kažkur ten buvo kilogramas 200, jeigu taip gerai pasvėriau. Ir vakare nusikarpiau, rinkau tik žiedukus, nusikarpiau geltonąją dalį. Taigi prieš tai pastovėjo man tie žiedukai kokias 5 valandas, buvo tokie apvytę. Nukarpiau žaliąją tą dalį jiem, nes joje laikosi daug karčios medžiagos, kuri netiks mūsų šios dienos gamybai pieninių žiedlapių medui. Šį medų naudosiu tik tai susirgimo atvejais, tai nors pienės tinka daugam, stiprinti organizmui ir visiems kepenim valyt, plaukam tinka, bet šiam kartui gal bus daugiau peršalimo ligom gydyt. Na, žinoma, kepenim, manau, irgi tiks valyt. Tai va, darysiu pienių žiedų medų, kurio nevirinsim, o tik užkaitinsim iki 70 laipsnių, kad kuo mažiau vitaminų ir mineralinių medžiagų dingtų. Taigi, pradėsim tuoj. Taigi, darom toliau medų iš pienių žiedų. Pilsiu 600 ml vandenuko ir kilogramą cukraus. Gal truputį daugiau. Darau pirmą kartą ir maždaug tik tai esmę žinau, kaip daryti. Taip dar nuo kilogramą 100-200 gausis. Bandymas. Noriu padaryti sveiką medų pienių, kad kuo mažiau dingtų vitaminų, mineralinių medžiagų visų neišvirtų. Taigi dabar ištirpinam cukrų. Tiksliau užvardom vandenį ir ištirpinsim, kol užvirs. Visada pamaišykim. Taigi, užviriau, išjungiam mūsų, nežinau, ar čia bus gerai, bandom, tikiuosi bus gerai. Dabar šitą visą masę atšaldysim, taip kad nebūtų karšta ir nebūtų šalta. Gal kambario temperatūros bandysim palikti. Beje, dar tiesa, man atrodo, kad įdėjau kažkur, nematavau, bet 1,5 kilogramo gavosi cukraus. Tai vat, dabar paliekam atšalt
Ir eisim toliau. Taigi, kol vėsta mūsų sirupas, mes pasiruošiam imbierą ir citriną dar. Dar bus papildomai vitaminų į mūsų pienių žiedų medų. Pirmiausia, susitarkuojam citrinos žievelės. Imam tik tai geltonąją viršutinę dalį, nes tas baltas jau turim daugiau kartumo, o mums to nelabai reikia. Citrina duos dar daugiau vitamino C ir spalvą geltoną suteiks. Tai C vitaminą mūsų organizmui labai reikia. C vitamino ir odos būklė priklauso, ir kepenų, ir dar daug visokiausių. Visokiem organam padeda. Nesu aš labai žinovė to didelio, bet žinau, kad tikrai padeda. Taigi, kažkiek citrinos žievelės. Imsim, gal tą vadinį pasiemam. Irgi nusilpam. Imbiero šakniai irgi yra labai daug vitaminų. Imbieras, kiek pamenu, naudojamas irgi peršalimo ligom gydyti labai. Ir dar visokiausiam, ko tikrai dabar nežinau. Bet tą informaciją galima rasti kitur. Beje, pasidomėti reikės man irgi. Gal kažkada papasakosiu daugiau, kai žinosiu. Tai va, nusilpam imbierą. Ir irgi taip pat susitarkuojam su tarka. Taigi, kol vėsta mūsų sirupas, mes pasiruošiam imbierą ir citriną dar. Dar bus papildomai vitaminų į mūsų pienių žiedų medų. Pirmiausia, susitarkuojam citrinos žievelės. Imam tik tai geltonąją viršutinę dalį, nes tas baltas jau turim daugiau kartumo, o mums to nelabai reikia. Citrina duos dar daugiau vitamino C ir spalvą geltoną suteiks. Tai C vitaminą mūsų organizmui labai reikia. C vitamino ir odos būklė priklauso, ir kepenų, ir dar daug visokiausių. Visokiem organam padeda. Nesu aš labai žinovė to didelio, bet žinau, kad tikrai padeda. Taigi, kažkiek citrinos žievelės. Imsim, gal tą vadinį pasiemam. Irgi nusilpam. Imbiero šakniai irgi yra labai daug vitaminų. Imbieras, kiek pamenu, naudojamas irgi peršalimo ligom gydyti labai. Ir dar visokiausiam, ko tikrai dabar nežinau. Bet tą informaciją galima rasti kitur. Beje, pasidomėti reikės man irgi. Gal kažkada papasakosiu daugiau, kai žinosiu. Tai va, nusilpam imbierą
Ir irgi taip pat susitarkuojam su tarka. Taigi, padariau tikriausiai nedidelę klaidą, kas kartos paskui mane, žiūrės tą receptą, tai kai atvėsta, neatvėsinkit per daug, nes mano atvėso per daug sirupas ir aš jį turėjau truputį pašildyti, nes susidėjo cukraus tokia plutelė, nu aš tikiuosi, kai toliau virinsiu su pienių žiedais, tada jinai ištirps. Dabar va kiek maišau, dar jinai man neištirpo. Bet nu bandykim daryti, aš manau vis tiek bus viskas gerai. Tai ilgai palaukiau. Dabar į šitą sirupuką cukraus sudedam imbierą, citrinos žievelę. Išspaudžiam citrinos sultis. Kai spaudžiu, papuola kauliukų. Mes juos išimam ir irgi supilam. Na ką, išmaišom. Ir supilsim mūsų žiedlapius. Čia irgi tokia gal klaida, gal ne klaida, aš juos vakar vakare atskyriau nuo žiedų ir jie man jau biškį pabaltavo, pasipukavo, nu bet tikėkimės, bus gerai. Supilam viską į pirmas bandymas, tobulėsim. Šiaip kaip reikėtų daryti. Pririnkus žiedlapių, palikti juos parai. Kiek pamenu, kaip sakė viena žolininkė. Per parą išgaruoja drėgmė, išlenda visi vabaliukai, palikti vėsinamui, nesaulėtoje vietoje. Aš palaikiau kažkur 5 dieną prisirinkau, iki vakaro palikau, vakare nukarpiau tą pumpurėlio galą žaliai ir man per naktį pastovėjo, nes neturėjau imbiero šaknies ir citrinos. Tai vat matysim, kas čia bus. Dabar reikėtų palikti šitą visą dalyką, kol jis sukris. Nors man irgi labai keistai atrodo, bet laukiam. Turėtų sukrist. Na, o kol laukiam, kol sukris pienių žiedlapiai į cukraus sirupą, mes susidėsim štai žaliasias dalias nuo pienių žiedų į dėžutes ir užšaldysim. Manau, kad jie tiks ir į žaliuosius kokteilius žiemą ir taip kažkam paskanėt. Ar į kokią košę įdėti sumalus. Nykart nedariau. Čia daug labai vitaminų irgi sako yra. Mineralinių medžiagų. Taigi neišmesiu. O sunaudosiu žiemai. Sunaudosim žiemą
juos. Taip pat girdėjau, kad galima juos džiovinti, bet aš bijau, kad jie man išeis tokiais pūkais vėl. Tai geriau šaldyt. Galima užpilti dar su degtinė. Bet šiam kartui neturiu geros degtinės. Kiek girdėjau, degtinė turi būti 70 laipsnių. Pats geriausias variantas. Ir ten daugiau jau gaunasi kaip vaistai. Na, gal kada ir išeis pasidaryti. Žinoma, papasakosiu. Tai va, kiek man čia kokie 5 indukai gausis jaučiu. Aš visų jų iškart nenaudosiu, dėl ko darau dėžutėse, dėl to, kad manau labai bus patogu atsidarius dėžutės, išsiimti kelias galvutes ir vėl išdarius dėžutę padėti atgal į šaldyklį. Jų daug nereikia, manau. Po kokių 10 galvučių sočiai bus. Nes jie turi daug kartų. Na, dar vienas. Nepilnas tikriausiai gausis. Na, o kad gautųsi pilnas, nuveisime lauką ir pririnksim dar kelias žiedlapius. Tikiuosi, dar kažkur čia jų yra pas mane. Nu va. O ten labai daug žydi. Kaip tik bus šaldyti žiemai. Šiam kartui dabar šito žiedlapiukus peržiūriu, kad nebūtų vabaliukų ir visokiausių gyvių. Nesu valgius, bet manau, visai bus skanu ir paprasčiausiai po kelis žiedus suvalgyti kiekvieną dieną. Turiu menį šaldytų nesuvalgius. Taip, tai labai skanus tie geltoni žiedlapiukai. Paragaukit būtinai, tiesiog nusiskynė. Toks saldumas, ta žalia dalis jau jinai kartoka. Bet iš dalies man visai patinka. Vabaliukų nebuvo. Galima taip irgi šaldyti. Ką dar ateityje ir pasidarysim. Žinokit, neturėjau kantrybės laukti, kol žiedlapiai sukris į sirupą, taigi pradėjau pati maišyti. Nu, gaunasi labai tiršta ir man kažkaip atrodo, kad čia mažai tikrai vandenuko. Vat pažiūrėkit, kokia košė gaunasi. Kažkaip ar mano svarstyklės negeras buvo, gal aš ne taip pasvėriau ką nors. Nes čia tikrai taip, kaip man pasakoja. Atrodo labai tiršta. Netgi noras yra paimti ir dar užkaist vandens į atskirą puodą kokius 300 ml ir dar kokį kilogramą cukraus ir supilti čionai. Tikriausiai taip ir padarysiu, nes čia net bekaitinant viskas pridegs man. Taigi, laukiam, darom toliau. Taigi, dar atsivėsinau 300-400 ml vandens su
pusę kilogramo cukraus, taigi iš esmės gausis man litras vandens ir 2 kg cukraus. Man atrodo, bandom supilti šitą visą masę. Gal dar visos ir nepilsiu, ne, manau, kad laisvai visą litrą vandenuko su 2 kg cukraus. Taip, o dabar pats tas gavus. Vat pasižiūrėkit iš arčiau, kaip masė atrodo. Aš manau, kai svėriau, ten kažkaip blogai pasvėriau visus pienių žiedus. Na ir dabar kaitinam iki 60, na aš manyčiau iki 70 laipsnių kaitinsiu, kad man jos galėtų stovėti kambario temperatūroje. Na, aš laikau sandėliukė, tam truputį vėsiau, bet vasara vis tiek pakankamai šilta, žiemą būna iki 12 laipsnių temperatūrai. Darau iš patirties su erškėtrožių uogom taip pat panašų sirupą darau. Jį irgi kaitinu iki 70 laipsnių ir puikiai stovi. Taigi tikiuosi, man puikiai stovės ir pienių žiedlapiai. Iškaitinam, paragausim, kas gausis. Užkaitinau iki 70, netgi 3, nu maždaug 70 laipsnių temperatūros. Beje, įdėjau dar tiek pat citrinos ir tiek pat imbiero, nes man pasirodė mažokai skonio rūgštelės tokios, kai paragavau. Ir jei gerai pamenu, reikia dabar atvėsinti vėl ir vėl iš naujo užkaitinti iki 70 laipsnių temperatūros. Nes ragaujant, tie žiedlapiai taip labai jaučiasi. Norėtus, kad jie gal kaip ir kažkiek pasidarytų tą masę tokia vienalytė. Žinoma, stiklainiuose stovintinai dar irgi suminkštės. Bet aš dar užkaitinsiu, palauksiu, kol atvės ir dar kartą užkaitinsiu. Taigi laukiam. Na ką, atvėso mano medus. Čia nelabai panašu į medų, bet sakykim, taip vadinkim jį. Vėl kaitinam iki 70. Tuo laiku išsiploviau 4 stiklainius, nežinau, čia daugiau negu pusę litro, kokie 600 ml. Manau, turėtų užtekti, jei nebėgsim dar plauti. Užkaitinsim ir bandysim taip iki 70 ir bandysim supilt ir dėti po šiltu adijalu kokiu, kad atvėstų. Tai nerandu samčio savo kažkur pasidėjus. Ai, tikriausiai bus indaplovė. Indaplovė. Pasiruoškim samti. Tai va. Ką galiu daugiau pasakyti? Laukiam, kol sušils. Iki 70 supilstysim. Ai, tam tarpui galiu ir pasakyti. Visas veiksmas vyko taip. Prisiskyniau pienių žiedų. Buvo kilogramas 200. Palaukiau 5-6 valandas, kad išeitų vabaliukai. Tada nukarpiau geltonus žiedlapius. Pas mane pastovėjo per naktį. Reikėtų, manau, kad iš karto juos su jais ruošti medų, nelaukti per naktį. Taigi tada litras vandens, 2 kg cukraus, užvirinam visą masę, atvėsinam
taip, kad būtų ne karšta ir ne šalta. Supilam visus žiedlapius, įdedam palei skonį, manyčiau, imbiero šaknies. Vat, aš sakyčiau, kažkur va tiek įdėjau. 2 citrinas išspaudžiau sultis ir žievelės 2 citrinų įtarkavau. Manau, laisvai galima daugiau ir imbiero dėti, ir citrinos, nes tikrai ne per daug jaučiasi. Ir vieną kartą užkaitinau iki 70. Palaukiau, kol atvės, dabar antrą kartą kaitinu iki 70. Ir į stiklainiukus ir šiltai užklosiu. Tai vat. Tiek. Laukiam, parodysiu dar kaip supilinėju ir padedu. Taigi, užkaitinam iki 72 kartą. Matas šaukštas. Ir supilam visą masę į stiklainius. Iš tikrųjų, tai sekantį kartą, jeigu darysiu, tai manau, kad geriau sumalsiu aš žiedlapius, nes dabar ragaujant labai veliasi tarp burnos tokie žiedlapiukai, tie kažkaip norėtus, kad jie labiau vienalytę masę būtų. Taigi siūlau, kas daris, tai pabandyti sumauti iš karto, nekartot mano klaidos. Čia, manau, dabar gerai užsuku, bet stiklainiukus reikėtų ir gal su drėgnu škurliuku nuvalyti. Kas žinoma turi trūsius, tai iš vis idealu. Tikrai nesuge, žiūrėsim. Kitais metais papasakosiu, kaip man išsilaikė. Kokias klaidas darau. Vieną klaidą, tai vat jau pamačiau, kad tikrai reikia sumauti. Nebent bestovint jos sutiršti, tokios vienalytės pasidarys tie žiedlapiai. Nes dabar ragaujant, tai velės, tai burnoj truputį. Aišku, kai žinai, kad žiedlapius valgai, tai jo. Viskas gerai, bet ne visiems gali ir patikt. Tas dalykas. Beje, išgirdau apie pienės, kad kitose šalyse pienės iš vis naudojamos labai daug kur maistui. Ir auginamos netgi šiltnamiuose, dabar nepamenu kur. O mes savo šaly, aš gyvenu Danijoje, tai Danija irgi iš vis jų nevertina. Kažkurioje šaly netgi parduotuvėse pardavinėjama prie daržovių, dabar nepamenu kurioj, ar Prancūzijoje lik. Gerai, tikrai nepasakysiu, bet žinau, kad netgi taip. O mes, vat, raunam iš daržų, nors visos pienių dalys yra naudojamos ir labai sveikos mūsų organizmui. Kaip sako, visa Mendelėjevo lentelė net yra. Netgi mokslininkai beveik baigė įrodyti, kad stabdo vėžinių ląstelių dauginimąsi. Taip, ir tilps man į 4, ar ne? Šitą jau patrauksimės kriauklėm. Ar nebus taip, kad dar vieno stiklainiuko reikės? Vis jau kito. Bendrai reikia kaitinti, norėjau sakyti, dabar pasiliksim suvalgyti, bet dabar reikia valgyti viską, kas šviežia. Bet čia, jeigu jau liks, tai toks mažas kiekis.
beveik atitaikiau. Paliksim paragavimui. Jau nebereikia kito stiklainio. Taip. Tai vat, man gavosi 4 stiklainiukai. Štai. Ir va kiek. Kas bus tuoj pat suvalgyta. Stiklainiukus dedam po šiltu adėliuku ir laukiam, kol atvės. Tikėkimės laikysis. Ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu nusišnekėjau, tai pasijuokit, irgi C vitaminas ganinas. Ir iki kito karto. Beje, pamiršau pasakyti, o gal ir pasakiau, tą mūsų medų reikia naudoti 3 kartus dienoj po šaukštelį, nes tai yra jau vaistai arba priemonė stiprinti imunitetą, taigi nepersistengim. Tai tiek. Iki dar kartą.